Refliuksas iš vis neliga ir niekas, tai yra tik tai įlynis simptomas. Paimiu plaktuką, su plaktuku trenkiu per pirštą. Ištino pirštas arba lūžo pirštas. Kur yra pasekmė, kur yra priežastis? Priežastis yra ne plaktukas. Priežastis yra nemokėjimas kalti vinio. Pasekmė yra ištinęs pirštas arba lūžęs pirštas. Mes bėgame pas daktarus, pas baltus chalatus. Ir reiškia, ką jie daro? Jie tavęsgi nemoko kalti vinio, jie tau gydo pirštą. Sugydo pirštą, subintuoja, sugydo, čia pritepa vaistų, taip toliau, ne? Jūs sugyja pirštas, vėl pradeda lankstyti, grįžtate į namus, ką darote toliau? Pasiemate plaktuką, pasiemate vinį, vėl trankate ir vėl pirštas. Ką aš darau? Aš negydau piršto. Aš gydau tai, kad jūs nebedaugiau niekada gyvenime nebekaltumėte su plaktuku per pirštą. Aš šalinu priežastį. Pirštas sugis pats. Arba galima taip, aš galiu jam padėti greičiau sugyti. Taip, yra priemonės ir visoms ligoms yra priemonės, kaip galim padėti greičiau tai išspręsti. Bet aš negaliu padėti sugydyti pirštą iki sekančio karto, kol jūs rinksite. Aš galiu tik tai išmokyti jos gyvenimą daugiau niekada nebetrinkti su plaktuku per pirštą. Jeigu skyšta ranką į ugnį ir visada įkišę ranką į ugnį, nudegate ranką. Jūs bėgate pas daktarus ir jums gydo nudegusią ranką. Jums ranka pasveiko, jūs grįžta vėl ranka sveika, oda visa atsinaujina, mes esame, įsivaizduokit, kokie mes esam tobuli kūriniai. Mūsų oda sudega ir mūsų oda vėl atsinaujina. Na, aišku, nebebus tokia graži, slidi, faini, bet jis vėl atauga, ne? Ir žiūrėkit, jūsų ranka pasveiko ir jis vėl kišat ranką į ugnį. Kur yra priežastis, kur yra pasiekmė? Jūsų rankos kišimas į ugnį yra priežastis, jūsų nudegusi ranka yra pasiekmė. Lygiai tas pats su visomis ligomis, lygiai tas pats su visomis mūsų sveikatos sutrikimais, lygiai tas pats su refliuksu. Priežastis yra jūsų sąmoningumas, jūsų protas ir neteisinga mityba, pasekmė yra refliuksas. Bet čia yra ne pasekmė, o čia yra tik mažas simptomas, kad sako, man negerai. Šitas refliuksas, ką jisai progresuoja į dar baisesnius dalykus. Refliuksas, jis keliauja per visus organus. Ir iš tikrųjų, negydomas refliuksas iššūkia vėl tą patį onkologinę lygą, kurią mes vadiname vėžiu. Tai didžiulis viso organizmo rūgštingumas, neskrandžio viso organizmo rūgštingumas, nes neįmanoma, nes skrandis ir yra rūgštinė terpė. Tai nėra šarminė terpė. Įmanoma skrandį padaryti šarminį. Kaip čia kažkur skaičiau komentarą. Oi, reikia tenai šarminti. Ne, nereikia nieko šarminti. Reikia palikti, jis kaip buvo, bet reikia sutvarkyti organizmą, kad tas procesas nebevyktų, o kad jis nebevyktų, tai reikia sutvarkyti visą sistemą, tiek nerviniai sistemai, tiek jūsų antekščiai, tiek jūsų, reiškia, mytyboje visam žarnynas, lygiai tas pats nuvildas. Tai teisingas vandens vartojimas, kaip susiraskite, mano yra 3 straipsniai detaliai iki pačių detalių parašyta, kaip teisingai vartoti vandenę. Teisingas vandens vartojimas, jokių pieno produktų, visiškai jokių pieno produktų. Čia nuo šiandienos, aš iškart sakau, nuo šiandien, viskas pamatėt, išgirdot mane, viskas nuo šiandien. Teisingas vandens vartojimas, jokių pieno produktų, nežinau, kiek gerite kavos, negerite, ne daugiau vienas padelis per dieną, tobalą negerite visiškai kavos, bet ne daugiau vienas padelis per dieną. Ir tada dar vieną pasakyti dalyką, reiškia, negali niekada baltymo susitikti su krakmoliniu angliavandeniu. Niekada. Tai reiškia, mėsa negali susitikti su bulvėm, kruopom, duona ir taip toliau. Kas yra baltymas, tai yra visa gyvulinė kilmė. Tai yra vištiena, tai yra raudona mėsa, tai yra balta mėsa, tai yra žuvis, tai yra visi pieno produktai, viskas, kas yra iš gyvulinės kilmės, yra baltymas. Jeigu taip labai taip glaušiai nekalbant, ir kas yra krakmolinis angliavandenis, tas viskas, kas yra iš grūdų ir bulvių pupelės dar taip pat įeina. Reiškia, tai jeigu iš grūdų, tai reiškia ir duona, ir visa kita, tada bulvės, visos kruopos, ryžiai ir taip liau, negali niekada tarpusio sustikti baltymą su krakmoliniu angliavandeniu. Tai aš galiu pasakoti čia begalybę, aš kaip sakau, vis laik yra žingsniai, yra sistema, yra žingsnis po žingsnio, kad žmogus išvedamas labai lengvai. Be valios pastangų reikia tobulos sveikatos. Jeigu norite užsiimti savarankiškai,
teisingas vanduo, vandens vartojimas, jokių pieno produktų, niekada baltymo nesusitikimas su krakmoliniu angliavandeniu, refliukso praktiškai beveik nebeliktų, reikia žiūrėti dar kitas detalės, aišku, ką dar mėgstate, saldumynai tas pats, nu, žiūrint kokie ir kiek ir kada ir kaip ir kada, skaitykite straipsnius, žiūrėkit, refliuksas, gal kitaip pasakysiu, su refliuksu net nereikia gydytis, jūs turite daugiau sveikatos problemų, bet jeigu tik refliukso nereikia, perskaitykit visus, nežinau, mano straipsnius, kurie susijęs su sveikata, tai visą tai padarykite, refliukso neliks. Ir nereikia bėtytis, net nei cento jums nekainuos, nulį kainuos, skaitykit straipsnius.